Už lango beldžiasi pavasaris, na, o mes planuojame traukti iš spintos giliai užslėptus lengvesnius rūbus. Vis dažniau pažvelgiame į save veidrodyje, analizuodamos visų ūgių ir dėja nutinka, kad pagalvojame, ar tikrai įlysiu į tą gražią suknelę ar į tas naujas kelnes, kurias pirkau pernai metais. O tada planuojame, ką galime padaryti, kad patobulinti savo kūno formas. Gal tai sportas, gal tai masažai, o gal dar viena nauja dieta. Šio pokalbio tema – ar tikrai dar viena dieta suveiks, o gal galima kitaip. Mano pašnekovė – Lina Barauskienė, licencijuota gydytoja, dietologė, na, o tokių Lietuvoje yra tikrai nedaug. Lina yra baigus oficialią intuityvaus valgymo programą, o ar jums teko apie tokią girdėti? Taigi, jei neteko, viskas mūsų pokalbėje. Labą dieną, Lina. Labą dieną. Taigi, kiek tų moterų, kurios pasiskreipėsi, priežastis atėjimo yra svoris, kūno formos ir kiek sveikesnė mityba, arba tai, kad jinai nesuvaldo kažkokių žalingų savo mitybos įpročių? Į mane daugumoje kreipiasi tos moteris, kurios jau per savo gyvenimą yra išbandžiusios galybę įvairiausių mitybos būdų, metodų, dietų, yra pavargusios nuo to nuolatinio laikymosi, periodo nesilaikymo, vadinamo tokio dietoje, nedietoje ir pavargusios nuo to. Tai daugiausiai jos kreipiasi dėl šitų problemų. Būtent dėl svorio, ar ne? Ir dėl dietų, kurios išvargina jos emocionaliai. Ne tiek dėl paties svorio, na taip, kaip dėl ko jos laikosi tų dietų, tai tikriausia yra tas nepasitenkinimas savo kūnu, bet iki pas mane jau ateina, na, žinodamos, ko tikėtis ir žino, kad, na, kūno keitimo ir fokusavimas į kūno svorį čia nebus. Tai yra gera žinia ir tai reikia mokytis iš naujo. Koks procentas besikreipiančių į jūs yra va, ta moteris apie tos 45 metus ir kokie jų lūkesčiai, va, konkrečiai jau dabar tos amžiaus grupės moterų? Tikriausiai galiu pasakyti, na, kad didelis procentas besikreipiančių moterų yra šito amžiaus šitos grupės. Ir lūkesčiai yra tie patys. Iš tiesų, tas amžius periodas šitas yra toksai, na, toks pereinamasis moterims. Tiesa, keičiasi hormonai, na, pokyčiai vyksta ir tai be abejo turi tam tikrus pokyčius ir kūnai. Ir mityba čia irgi šiek tiek gali keistis. Jinai taip pat išlieka, na, tos rekomendacijos yra sveikatai palanki mityba, ne? Bet gali būti tam tikri na, akcentavimaisi, kas gali padėti šitam periode. O kuom yra unikali ta moteris 45 plus? Na, kadangi aš pati jau taikau į tą amžiaus grupę, labai dažnai iš savo bičiulių girdžiu, valgau orą ir storėjau. Nu, tai kokia man išeitis tada, ką man daryti? Kaip jūs ir minėjot, daug kas susiję yra su hormonais, bet... Taip ir yra, iš tiesų, na, visų pirma, kūnas yra, na, jis keičiasi, per visą gyvenimą jis keičiasi paauglystėje ir yra vat, tas periodas 40, sakykime, 5 plus, kai vėl kūnas keičiasi ir tą, na, reikėtų priimti, tą amžėjimą, tą keitimąsi, ne, ir yra tam tikri, kaip ir kalbėjom apie tai, kad keičiasi, na, hormonai, tai turi įtakos ir pačiai kūno, na, kompozicijai, gal taip galima pasakyti. Yra žinoma, kad mažėja raumeninė masė, tuo pačiu šiek tiek didėja riebalinė masė, bet tas irgi turi tarsi paaiškinimą, nes žinoma yra, kad moterims ir, na, kaulų keičiasi, ne, padėtis, jie nebe, ta vadinama osteoporozė,
Kokios rizikos čia yra, kad tarkim, jeigu gali būti ir lūžio padidintos rizikos, ne, ir jeigu yra šiek tiek, sakykime, didesnė riebalinė masė, jie apsaugo taip. Nuo tokių lūžių, kurie na, dar garbingesnėm amžiui gali turėti labai liūdnų pasekmių. Tai taip, kad gamta taip tą kūną pakeičia pakankamai na, logiškai. Protingai. Gamta ne šiaip su čia sugalvojus. Ne šiaip su tos dalykus. Tai yra sugalvota iš tiesų. Kaip ir kalbėjau, vat, raumeninė masė mažėja, ne? Tai čia kas yra svarbu? Svarbu judesys, judėti. Ne? Ir čia taip pat yra nemažai įrodymų, jog vien tik tai fizinis aktyvumas, ne? Tas, kuris yra tau malonus, ne tas, kuris ten tam, kad, kaip sakant, sporto salėje konkrečiai kankinti kūną, ne, virš galimybių ribų, bet tas, kuris yra tau malonus, tiek, kiek, sakykime, tu gali šiandien dieną ir kiek tai tau suteikia energijos. Jisai vienas pats, jau nekeičiant kūno svorio, turi na, didelės sveikatos pranašumus. Iš tiesų, tai studijos rodo, kad jau vien tai daro žmogus veikesnis, sakykim, taip. Taip. Tai, va, tai tas momentas yra svarbus taip pat. Pas jūs socialiniuose tinkluose Instagram'e mačiau labai labai gražų postą, kur jūs dalinotės, ką nutylė dietų besilaikančios moteris. Man taip surezonavo, nes iš tikrųjų mes kalbam tarsi tą teigiamą prasme, ką duoda, kiek galime numesti ir kokie čia rezultatai ir kaip čia galima užsimotyvuoti tam, bet ką nutylim. Ar jūs galėtumėt truputėlį papasakoti apie tai? Nepamenu, kas mane paskatino, koks buvo impulsas, bet žinau, kad buvo labai ryškus kažkoks momentas pasidalinti, parašyti tą tekstą, bet tai iš tiesų na, tikrai atspindi tai, kas vyksta ir socialinėje medijoje, ne, kad mityba yra iš tiesų na, labai visiems aktuali, svarbi, įdomi ir tie pokyčiai, kūno pokyčiai, lieknėjimo kultas, jisai labai stiprus yra ir na, labai dažnai mes išgirstam vis apie kažkokią naują dietą, naują maitinimosi metodą, patvirtintą, nepatvirtintą, nesvarbu. Rašo, kad patvirtinta, taip. Ir, bet kažkai taip, tikrima. Ir dažniausia išgirstam tuo garsiau, kuo koks nors labiau žinomas žmogus pasilaiko. Ir va tą pačią pradžią, kas vyksta, mes dažnai matom visi stebė, ne? Ir kaip žmogus toks motivuotas keistis, va, na, žmogus įdomu yra tos naujovės, tas pokytis, jim svarbu labai yra, tai iš tiesų pradžia būna labai tokia, na, įdomi ir dažnai viskas sekasi ir nori tą daryti. Po to matom kažkiek tai tos eigos, kaip viskas vyksta, aišku, po savaitės kitos, na, arba pasidaro jau nuobodžiau, arba ne tokie greiti efektai, tie nebefiksuojamas ten, tarkim, tie rezultatai, kurių yra siekiama. Ir po to dažniausia tai taip nueina. Ir niekas ten to galo jau, arba, nu, vat, kas vyksta iki to paties galo, nebematom, nebegirdim. Tai galas, kaip rašo ir studijos, 97% dažniausia būna toks pats, tai yra grįžtam į pradinį tašką, tai yra, nes dietos neveikia ir jos nedaro tai, ką jos sako, kad turi daryti, tai yra jos svorio nemažina, galima dar būtų sakyti atvirkščiai, jos svorį didina, kadangi 70% iš tų vat, besilaikančių dietų kūno svoris dar būna didesnis. Per laiką taip. Jisai atsistato ir taip. Dar priauga. Jisai sugrįžta ir jisai dar per 5 metus, per 2 metus sugrįžta, o per 5 metus jis gali tapti ir didesnis, negu buvo pradinis. Tai, o dar ta visa eiga, ką patiria žmogus besilaikantis dietos, ypač jeigu jinai yra griežta, o jos dažniausiai yra griežtos, kad gautum kažkokį matomą efektą per trumpą laiką, tai ir nuotaikos kaitos, ir irzlumas, ir nemigos, ir šaltis nuolatinis, ir susikaupimo, susikaupimo, kaip čia, stoka, sakykime, ir
Ir beprotiškas potraukis maistui, kuris tau draudė, persivalgymui, kurie yra kaip rezultatas ribojimo beveik visą laiką, tai yra slaptas valgymas didelio maisto kiekio, arba nebūtinai slaptas, bet tiesiog persivalgymai ir na ir visada šalia, kai yra tokie ribojimai, visada šalia yra ir tikrai sunki liga valgymo sutrikimai, tai taip, kad štai ko mes galim nepamatyti. Nepamatyti už tos scenos, ar neoficialios, taip, kas yra viešinama. Ir greičiausiai, kad tokiu atveju dalinamasi istorija iki tada, kada yra sėkmė, o kada jau prasideda tas kasdieninis gyvenimas, rutino, tai vat, kaip jūs ir minėjot. Žinoma. To mes nebepamatome, nebesužinome. Taip, taip. O kaip pati atradote intuityvų valgymą? Čia irgi tokia kelionė iki to, kelionė iš tiesų tikriausiai irgi per savo pacientus. Ilgą laiką dirbau su pacientais, kurie buvo nepatenkinti savo kūno svoriu, va tada buvo tie, va, galbūt kita grupė, apie kurią jūs pradžioje kalbėjote. Vieni daugiau nepatenkinti, kiti ten keletą sakykim, kilogramų ar kažkokiam formom. Na ir dirbau ties tuo, kad jiem padėti tuo klausimu. Bet ilgai stebėjau, kad na, laimingesni žmonės nuo to netampa. Kad pasiekti, vat, pasiektų, ko nori ir jau sakytų, vat, aš laimingas, taip nėra. Jie tarsi įeina į tokį kažkokį besisukantį ratą, kad vat, kažko siekia, nepasiekia. Arba pasiekia trumpam laikui, po kurio laiko vėl sugrįžta ir vėl tas pats. Ir dar, vat, kaip ir minėjau, ir dar didesnis tas kūno svoris ir na, manęs tas rezultatas netenkino. Aš pradėjau ieškoti, na, kur čia, ar gali būti kažkaip kitaip ir ar tikrai, na, vat, na, čia yra tas kelias, ar galbūt galima, ar yra kažkaip tai kažkoks kitoks būdas. Ir mano gyvenime atsirado tuomet mindfulness ir praktikos, ir šalia to pamačiau, kad yra toksai sąmoningas valgymas, taip verčiama lietuvių kalba, mindful eating, ir tai jau buvo tas požiūris, kuris sakė, kad na, galbūt nereikia keisti kūno svorio, kūno formos, galbūt ne į tai reikia fokusuotis, kad žmogus būtų sveikas. Žinoma, pagrindinis fokusas yra į sveikatą ir tai yra svarbu. Bet ar tikrai būtent kūno svorio mažinimas duos nu, tą siekiamą sveikatą? Ir čia jau sąmoningas valgymas apie tai kalbėjo, kad galbūt reikia truputėlį eiti į tuos savo, į tą vidų, ne tiek į išorinės taisyklės, ko mes turim daug, tiesa. Kurios liktai nubrėžia kažkas, ar ne? Jo, ką tu turi, kaip dažnai valgyti ir visa kita. Taip. Kažkaip neatsižvelgianti tai, kad na, kiekvienas žmogus yra individualus ir galbūt na, yra ne tik tai, ką valgyti, ko nevalgyti, kiek valgyti, bet yra ir ta valgymo psichologija, kodėl aš valgau, kodėl man to nori, o to nesinori. Yra šitas momentas, galų galia mes turim vidinį barometrą, galbūt, ne, kuris yra svarbus, nes na, mes visi gimstam ir vadovaujamės kažkaip, ne, mes turim instinkto maitinimąsi, kuris yra labai stiprus ir na, jisai ir veda mus per gyvenimą, jeigu nebūtų visų šitų išorinių dalykų, tai mes tikriausiai ir maitintumėmės intuityviai, ne? Bet atsiranda, gyvenam pasaulyje, kuris pilnas visko. Pulsos. Taip, ir tiesiog, na, vat, visaip įvyksta. Tai va, sąmoningas valgymas. Ir man labai patiko ta idėja, aš toliau žiūrėjau, ieškojau, kas yra pasaulyje, tuomet priejau prie intuityvaus valgymo, man patiko tuo, kad ši programa na, turi tikrai stiprų mokslinį pagrindimą. Man kaip vis tiek, kaip gydytojai, man tas mokslinis pagrindimas yra svarbu. Ir man patiko struktūra, man patiko irgi lygiai tas pats požiūris, kad na, ne vien tik tas kūno svoris yra toks svarbus, yra kiti dalykai, į ką reikėtų taip pat fokusuotis ir kas padeda žmogui būti laimingesniu savame kūne. Ir taip, ir tada sekė mokslai pakankamai ilgi, tiek ir studijų, pati studijuoti turėjau, tiek ir buvo labai daug na, tokių webinarų,
iš Amerikos, laikas skiriasi, irgi labai įdomi patirtis mokytis naktimis, bet iš tiesų labai įdomi ir patirtis, ir mokslo, ir žinios, ir man labai padeda mano darbe ir gyvenime. Čia tikriausiai, žinot, tas intuityvumas, tai yra irgi apie tą emocinę pasitenkinimą, tada, kada tu gali sauliaisti, ar ne? Žinoma. Samoningai, bet tu gali sauliaisti. Žinoma. Aš pati intuityvų valgymą atradau gal prieš 15 metų. Nu, kažkaip perskaičiau straipsnį, mane labai sudomino ir tikrai skaičiau ir knygų, ką buvo galima rasti lietuvių kalba, beje, viena knyga, ir paskui užsienio literatūroje, ir apie tą patį samoningą valgymą, na, kažkaip man tai labai labai rezonavo. Ir mačiau prasmę. Ir tada, kada pradėjau dalinti su savo aplinka, su savo bičiulėmis, tai žinot, nu, iš manęs truputėlį gal ir šaipėsi tokia, nu, gerąją prasme, nes, nu, žinai, sako, jeigu aš valgysiu intuityviai tiek, kiek noriu, kada noriu, tai aš būsiu kaip bačkutė. Tai vat ką jūs tada tiesiog, nes aš tikrai net nebejoju, kad jūs susidurėt su tokiais. Taip. Čia žinokit, vienas iš tokių, na, vat, tokių geriausiai žinomų mitų apie intuityvų valgymą. Va šitą, kad valgysiu bet ką, tikrai sustorėsiu, arba dar keletą yra, bet tikrai susiduriu su tuo, kad na, nėra visiškai taip. Taip, vienas iš principų intuityvus valgymo kalba apie susitaikymą su maistu ir leidimą savo valgyti bet kokį maistą. Ir pačioje pradžioje kartais taip ir atrodo, kad, nu, tai jau dabar valgysiu viską, dažnai žmonėm atrodo, nu, jeigu leisčiau savo valgyti viską, tai valgyčiau ten, tarkim, vien tik picas, ne, arba vien tik tai ledus. Tema, jo. Tai pabandykit, man toks visai klausimas, pabandykit valgyti tik ledus. Tai kiek ilgai jūs valgysite? Ir kiek, ir kaip ilgai? Na, 2-3 dienas, jeigu taip, ir tai, nu, ne, nes kūnas nori kitokio maisto. Čia paprasčiausias pavyzdys, išvažiuojate atostogų kažkur, kur yra ten, na, viskas įskaičiuota, maistas prieinamas, bet kada, kitoks maistas, gausesnis maistas, ir jūs grįžtat po tų atostogų, kokio maisto jums paprastai norisi? Na, dažniausiai, nu, kažko paprasto, kažko lengvesnio, gaivesnio. Tai vat, organizmas pats balansuoja šitą dalyką. Tai tas pats yra su tuo, bet turi būti tas leidimas sau valgyti. Ir kai yra tas toksai besaliginis, tai yra, nėra tos sąlygos, nu, dabar aš čia savaitę paleisiu savo valgyti, o po to aš vėl grįžtu į kažkokį savo ritmą. Tai iš tiesų, ką ir rodo intuityvus valgymo studijos, kad, na, intuityviai besimaitinantis žmogus valgo sveikatai palankiau, negu besilaikantis dietos. Tai visgi, na, yra taip, kad mūsų kūnas protingai pasirenka nesusinaikinti, ne, o pasirinkti maistą, kuris jam yra naudingas ir reikalingas. Aišku, gal tai neįvyksta iš karto, ar ne, ne per kelias dienas, nu, jeigu aš jau nusprendžiau, ar ne, ir mano kūnas ant tiek išmintingas, kad aš jį ten kamavau, spaudžiau, nežinau, 50 metų ir staiga jisai per kelias dienas susiorientuoja, kaip ten jam viską teisingai daryti, bet tikriausiai per laiką, jeigu tu paleidi tam tikrus dalykus ir pakeiti savo mąstymą iš tikrųjų, tai... Žinoma, tai yra procesas ir kartais labai ilgas procesas ir labai ilgai ta programa, ir tai yra programa, tai nėra vienas principas, vienas kažkoks momentas. Taip. Kartais tas gausesnis valgymas vienokio ar kitokio maisto, ar pramoginio maisto, ar kažkokio, kurio labai sau draudėme, būna, bet tai yra etapas, kurį reikia praeiti. Tam, kad, na, toliau susidėliotum, bet tai yra taip, tai nėra savaitė, tai ne mėnesis, tai kartais net ne metai ir ne du. Yra daug etapų ir žingsnių praeinama, kad, na, atrasti, o kartais iki galo net ir neatrandi to. Tai yra kelionė. Tai yra kelionė. Tai yra tikslas, tai yra jo tikslas, ko siekim, ir tai yra kelionė. O ar galite pasakyti, kuo intuityvus valgymas skiriasi nuo sveikos mitybos? Ar iš viso skiriasi, o gal tas pats yra? Na, intuityvus valgymas, aš vadinu jį normaliu valgymu. Mm. Tai yra, na, kaip ir minėjau, kad nuo pačios pradžios, kai mes gimstame, tai yra tas valgymas, kuris mums susiformuoja. Tai jeigu tai pasižiūrėti net ir apibrėžimą intuityvus valgymo, tai yra instinkto, emocijos ir racionalios minties junginys.
Tai reiškia, kad instinktas maitintis, ne, vadovaujantis savo alkio ir sotumo pojūčius, emocija, nes maistas mums sukelia emocijas. Ir racionalios minties, reiškia, mes turime galvoje sveikatai palankios mitybos rekomendacijas. Ne, jos niekur nedingsta, bet tiesiog ne aklas jų laikymasis, noriu, nenoriu, bet vis tiek, bet perleidimas per tą savo intuityvumo prizmę, ko aš noriu šiandien, nes na, nėra taip, kad mes kiekvieną dieną norim ir turim gauti tą patį energijos kiekį. Ne? Mesgi nu, keičiasi, vieną dieną mes aktyvesni, kitą dieną mes mažiau aktyvus, kažkada mes sergam, suvalgom mažiau, po to pasveikstam daugiau. Tai kokie tie yra pagrindiniai intuityvaus valgymo principai? Gal tiesiog dabar labai trumpai apie kiekvieną iš jų, nes aš kiek žinau, yra net 10. Taip, jų yra 10 ir ta programa yra įrėminta į tuos 10 principų, jie yra tokie kaip na, atspirties taškai, bet ką ir autoras pažymė, kad intuityvus valgymas na, neturėtų tapti kažkoks taisyklių rinkinys, nes tai iš karto taps dieta, ne? Kažkokiu tai ribojimu ir panašiai. Tai yra tokios gairės, per kurias kai mokinies intuityvaus valgymo, tiesiog per visus tuos žingsnius praeini. Ir ten na, yra daug ką paveikti. Tai aš tikriausiai neįlės tvarka, aš galiu juos išvardinti, nes iš principo net ir dirbant nebūtina juos eiti tą pačią tvarką, juos galima keitalioti, sustoti, pabūti ir įsisamoninti ir padirbti ties vienu, kuris yra aktualiausias šiandien, ne, ir paskui tęsti kitų. Vienintelė sąlyga yra, vat ką ir sakė, ką autoras akcentuoja, kad 10 intuityvus valgymo principas turi būti gale. Bet tai vėlgi išplaukia iš tos pačios minties, ką mes kalbėjom, kad na, kai jau įsisavini visą programą, nes 10 principas kalba apie nuosaikę mitybą arba švelnę, gentle nutrition, tai yra švelnė mityba, tai va, tenai mes mokomės apie sveikatai palankias rekomendacijas, bet kai tu jau esi praėjęs visą programą, kai tu gali sau leisti jau valgyti viską, tada gali jau ir racionaliai pritaikyti ir šitas žinias, kurios yra tikrai labai svarbios. Tai va, tai jeigu pradedant, pirmasis principas vienas iš sudėtingiausių, bet ir svarbiausių, tai yra būtent atsikratyti dietinio mąstymo. Ne, tai yra pakankamai sudėtinga, nes mes na, gyvenam tokioje visuomenėje, kur dietinis mąstymas yra na, labai gajus ir labai stipriai įsitvirtinęs. Antrasis yra gerbkime savo alkį, tai yra mokomės pajusti iš naujo, jeigu pamiršom, kas tai yra, atrasti, nebijoti alkio, kuris yra, kaip jis pasireiškia, kokio stiprumo, kada atliepti, kada neatliepti ir kaip daryti įvairiose situacijose, kai gal tu negali pavalgyti ir panašiai. Susitaikymas su maistu, tai yra besąlyginis leidimas sau valgyti. Pasipriešinimas mitybos cenzoriui, tai yra apie tai, kad na, yra įvairios taisyklės, kurios mūsų galvoje na, ir neleidžia mums valgyti ir ar maitintis, kaip mes norėtume. Taip. Maisto malonumas, pajusti malonumą, tai yra be galo svarbu. Valgymo malonumas, valgyti maistą, kurį jūs mėgstate, yra labai svarbu, nes ką ir tyrimai rodo, kad maisto medžiagos įsisavina kitaip iš maisto, kai mes valgom maistas, kuris mums patinka, ir kai yra maistas, kuris na, mums nepatinka. Tai yra svarbu. Pajusti, kada pasisotinam, kada sustoti, kada jau tas gana. Taip, iš pradžių tas yra sunku, čia irgi, bet vienas iš tų, kurie yra, prie kurių kartais sustojama ilgėliau. Geraširdiškai atliepti emocijas, čia daugiau su emocijų jomis gristų valgymo susiję, tai irgi yra na, dažnas klausimas ir dažna, nežinau, čia galima sakyti problema, tiesiog dažnas dalykas, su kuo susidariu ir savo profesiniai praktikoje. Judėjimas, malonus judesys, atrasti kitokį judesį, kaip ir kalbėjom, kad tai nebūtų per prievartą, būtinai dėl to išsportuoti, sudeginti, o kad būtų tam, kad geriau jaustis, daugiau energijos turėti, atrasti tą sportinę veiklą, kuri jums patinka, o jų tikrai yra, nes dažnai žmonės būna išsigandę sporto, žodis sportas iš viso sukelia labai neigiamas emocijas. Darbas, dar vienas darbas. Ne,
ne, tik nesportas, tik nesportas. Ir kaip po truputį vat, prieini prie to, kad tai gali būti lengvas pasivaikščiojimas ir tai yra labai gerai, tai būna žmonėms iš tikrųjų nu, atradimai. Na ir dešimtas tikriausiai principas liko apie tą švelnę mitybą, kuomet kalbame apie tai, na, kas yra tas sveikatai palankios, kokios yra rekomendacijos ir kaip jas pritaikyti kasdienėme gyvenime. Aš jums noriu užduoti klausimą, kurį labai dažnai gaudavau irgi iš savo draugų, kada va tą žinią apie intuityvų valgymą nešiau. Tai koks tada intuityvus, jeigu yra taisyklės, ar ne? Nu, toks sako, tai kaip čia dabar? Vat ką jūs į tai pasakytumėt? Koks jūsų komentaras būtų? Jo, tai vat nepriimti to kaip taisyklių. Tai tiesiog yra, manau, kad šitie principai, jie apglėbė labai daug na, tų žmonių, kurie turi tą sutrikusį santykį su maistu, labai daug tokių svarbių detalių. Ir ten nėra tokių taisyklių, kurios sako, kad vadaryk taip ir ne kitaip. Ten, pavyzdžiui, ir su tuo pačiu alkiu, ne, dažnai vat girdžiu irgi, tai čia yra intuityvus valgymas, tai yra taisyklė valgyti, kai išalksti ir sustoti, kai pasisotini. Nu, bet ne visada taip, nes tas normalus, intuityvus valgymas yra, nu, kartais mes valgom ir visai neišalkę, ir tai yra normalu. Ir tas emocinis valgymas yra normalu, kai mes valgom maistą, kuris mums yra nepaprastai skanus, arba kai mes valgom šventės metu, kuomet jau suvalgyta daug maisto, bet na, yra tas šventinis tortas, kuris yra labai skanus ir jisai nu, suteikia emocijos. Ir mes nevalgom dėl to, kad pas mus yra fiziologinis alkis. Mes valgom dėl kitų priežasčių. Tai taip, kad nu, nėra vien tik tai taip. Ir su sotumu lygytės pats nieko baisaus kartais suvalgyti per daug. Ir pajusti tą na, šiek tiek didesnį sotumą. Nieko normaliai besimaitinantis žmogus būna taip jam. Ir intuityviausiai bevalgantis žmogus taip atsitinka, nes tai yra tiesiog gyvenimas. Taip, kad na, tai yra labai lankstu. Vat, čia yra svarbiausia, nes dažniausiai dietos turi labai rigidiškas nelankščias taisyklės. Tiek tai ir ne kitiek. Tai yra, o intuityvus valgymas yra apie tą lankstumą, apie vat, priėjimą iš, na, iš tos lankščios pusės. Ir žinot, aš pati dietų nesilaikiau niekada. Bet iš čia jūs, iš mūsų pokalbio man labai girdisi dar vienas labai geras dalykas, kad, vat, kaip jūs sakot, nu, net jeigu šventinis stalas, jeigu net aš per daug, tai tiesiog be kaltės tą padaryti, priimti, atleisti sau, nu, jeigu aš jau persivalgiau, nu, tikrai būna taip, kad, nu, tikrai per daug suvalgiau, bet kaip neparagauti mamos ten ir silkutės, nežinau, nu, va dabar buvo šventės, ar ne, nesenai, ir tortosės, ir skepto, ir visą kitą, nu, aišku, kad to maisto per daug, bet, va, bet tos kaltės, bet to tokio tiesiog tu kitą dieną eini toliau, tuo šviesiu keliu vadovaudamas savo kūno pojūčiais. Būtent, tas labai, labai svarbu, nes kaltė, baimė, tai na, labai sustiprina tą neigiamą pojūtį ir atsiranda baimė maistui, kas na, man atrodo, kad na, sveikatai nepalankiau negu bijoti maisto, nežinau, kas gali būti, nes iš tikrųjų na, sudėtingas tas momentas yra ir iš tiesų, na, neturėti tos kaltės, na, šiandien taip, rytoj bus kitaip. Tai tas yra. Labai svarbu. Aš žinau, kad visi šitie principai, jie labai labai tarpusavį susiję ir neatsiejami kelionėje į intuityvų valgymą, bet galbūt norėčiau aptarti keletą iš jų, kurie man pasirodė, tai moterį 45, nu, gal tokie aktualiausi, nes žinoma, kad eiti į kelionę, tai tikrai reikėtų visus ištyrinėti, atrasti, ir, ta prasme, ir savyje jau tikriausiai susidėlioti visus tos dalykus. Bet man va, tas aspektas, kuris labai, manau, kad yra aktualus apie savęs priėmimą. Vat būtent su maistuka susiję intuityvios mitybos kelionėje. Vat ta meilė sau ir savęs priėmimą. Kaip vat intuityvus valgymas į tai gerbti savo kūną. Taip, vat galbūt taip, būtent ne tiek meilė savo kūnį, galbūt pradėkim nuo tos pagarbos ir dėkingumo. Nes jeigu žmogus ilgą laiką buvęs nesantaikoje su savo kūnu, jam dabar pasakyti, kad na, tu mylėk savo kūną, tai gali būti per didelis žingsnis ir to visiškai nereikia, kad mes gerbtume jį. Kas yra pagarba kūnui? Pagarba kūnui, na, galime
Grįžti vėl prie to, nuo ko jūs pradėjot. Patogus drabužiai, gerbintis kūną drabužiai. Ne tie, kuriuos pirkau praeitais metais ir šiandien man jie netelpa, bet tie, kurie na, man tinka, kurie manęs, mano kūno nežaloja, kurie man atrodo gražiai ir man tinka ir aš su jais jaučiuosi gerai. Tai vienas iš tokių. Kitas taip pat na, pagarba kūnui ne... Nekalbėti ant savęs, nežinau, negražiais žodžiais. Ne? Tas žinoti, kad būna ir sunkesnių dienų su tuo kūno vaizdu ir lengvesnių dienų. Bet pagarba kūnui lygiai taip pat yra pamaitinti jį, duoti jam maisto tiek, kiek jam reikia, tai yra neriboti. Ne? Tai reguliari, adekvati, skani mityba. Tai va, ir ribojimai na, neveda į tą pagarbą kūnui. Būti dėkingai, galbūt fokusuotis ne į kūno vaizdą, bet į funkciją. Ką tas kūnas atlieka, ne? Ką jisai man davė. Kaip jisai mane 45 plus metus nešė per gyvenimą, kiek mes nuveikėm. Kiek aš jo naudojausi, ar ne? Taip. Kokie mano mokslai, kokia mano šeima, kiek aš vaikų pagimdžiau ar nepagimdžiau, ką mes su juo patyrėm, kiek mes aplankėm šalių, kokius kalnus užlipom, kokias jūras perplaukėm. Ką aš kiekvieną dieną galiu apkabinti, dėkinga už tai, kad galiu apkabinti, dėkinga už tai, kad galiu nueiti, tai kad galiu matyti pasaulį, tai tiesiog galbūt nueiti nuo to kažkokio tai standarto vaizdo, ne, nuo link funkcijos, link padėkos už tai, ką mes kartu su kūnu pasiekėm, ne? Tai tiek apie pagarbą tikriausiai. Kitas yra žingsnis normalaus santykio su maistu atstatymas. Kas čia turime omenyje? Normalus santykis su maistu intuityvaus kelionėje valgymą. Tikriausiai galima pasakyti taip, kad ta sveika mityba tai ir yra, vat, žiūrint per intuityvaus valgymo prizmę, kad tai yra pirmiausia na, sveikas, normalus santykis su maistu ir valgymas sveikatai palankaus maisto. Tai tas santykis yra apie tai, kad nebijoti maisto. Vėlgi, kad nebūtų neskirstyti to maisto į geras ir blogas. Nebūtų to tokio juoda, balta matymo. Tai intuityvus valgymas iš viso kviečia maistą skirstyti į kasdieninį ir pramoginį. Bet ir tas maistas yra reikalingas ir naudingas. Ir kad kiekvienas maistas turi savo vietą racione, bet intuityvus valgymas naudojasi tuo all food fit, kad visas maistas turi savo vietą mūsų racione kažkuriuo tai metu ir nereikia jo bijoti, nereikia suteikti maistui moralinės vertės, kad aš suvalgiau keksiuką, tai aš blogas, arba koks čia blogas. Dabar jau šakės. Uždėti būtent tos tokios, na, kad vat, kaip aš blogai pasielgiau, ne, su tuo, tai kad nebūtų apie tai. Apie maistą galima geriau galvoti na, skoniais, ne, vat, ko aš norėčiau. Saldaus, sūraus, traškaus, gaivaus. Per tokią, o ne per tai, kad, na, arba jeigu, tarkim, pramoginio maisto, tai galbūt man labai norisi kažko tai tokio šalto, gaivinančio kreminės konsistencijos su kokiais ten traškučiais, ne, o ne ten, galvojant apie ledus, na, dabar jeigu jau čia suvalgysiu, tai viskas vakarienės turiu atsisakyti, tai vat apie tai, kad tas na, santykis būtų draugiškas, nes maistas mums reikalingas, jis yra mūsų kaip ir draugas. Kasdieninis, neišvengiamas draugas, instrumentas, kaip taip, čia pavadinsi. Ir ne tik tai, kad fiziologiškai funkcionuotumėm, bet ir emociškai. Žinoma, tai teikia emocijas, maistas mums skirtas vėlgi bendrauti, bendravimoje, ne, mes daug laiko praleidžiam kai maistas šalia ir bendraujant ir šventės, jūs turi emocinę spalvą, sakykime. Taip. Na. Alkio sotumo jausmas. Kodėl mes jį prarandame? Kas atsitinka? Kodėl mes nebejaučiam? Daug kas gali atsitikti. Iš tiesų, galbūt, aš dabar taip
galvoju, grįžtų vėl nuo pat vaikystės. Dažniausia, na, dažniausia atveju naujagimis gimsta turėdamas tą, na, pojūtį, kada jis išalkęs ir kada jis pavalgo. Ne? Ir kaip ir kūdikio, na, ne, sunku užmigdyti jį alkaną ir, na, ir jo, jeigu jis pasisotinęs, na, sunku jam daugiau to maisto įdėti. Bet po to augant, augant atsiranda įvairiausių taisyklių. Galbūt tėvai, kurie, na, tikrai turi, žinau, ką reiškia ta baimė, kai vaikas valgo arba nevalgo, ne, ta, tai irgi anksčiau turėjo, buvo labai tokios griežtos taisyklės, kaip tos vaikus maitinti, kokiu kiekiu, kada, kokiu laiku ir panašiai. Taip. Dabar jau yra lanksčiau į tai žiūrima, visgi yra pagal vaiko poreikius, pagal vaiko norus, bet tai jau kartais vaikystėje jau išmokstam, kartais tuo maistu yra ar baudžiama arba skatinama tas maistas, na, tampa toksai, kartais yra skatinama vaikus valgyti, būtinai suvalgyti iki paskutinio. Taip, iki pagarba turi būti, ar ne? Jo, maistų, tai irgi, arba vaikas nenori, bet yra laikas dabar valgyti ir būtinai, arba ten kiekį. Tai va, tos visos tokios taisyklės atsiradusios, tarsi, na, duoda vaikui signalui, kad, na, kažkas kitas žino geriau negu aš, nors aš kaip ir nejaučiu alkio, bet man sako valgyti, nes matyti yra laikas. Na ir toliau, paauglystė, tos dietos įvairios, kurios, tos išorinės taisyklės, kurios mums diktuoja. Ir mes išmokstame, labai greitai išmokstame ignoruoti savo alkio jausmą. Na ir jis ilgainiui dingsta, jeigu jisai beldžiasi, bet jiem niekas neatidaro, jis ilgainiui išmoksta būti užslopintas, o kūnas išmoksta pasiimti maistą destruktyviais būdais, persivalgymais, dideliais maisto kiekiais, maistas, kuris galbūt, kurio mes galbūt nevalgytume, bet kadangi jo nebuvo ir alkis didžiulis, jį pasiima, tai vat per tokius dalykus tas pats su sotumu, jeigu mes neduodam maisto tiek, kiek kūnas nori, jisai pasiima daugiau, negu jam reikia, bijodamas sekančios dietos, sekančio ribojimo. Tai taip ir mums reikia grįžti į save, ar ne, į save, iš naujo save atrasti. Tai intuityvus valgymas, šita programa ir yra apie tą tokią išvirkščią, ne, ne, vat išėjimas iš to išorės į vidų, grįžti ir nu, gražinti save prie tų savo pojūčių. Sutinku, yra sudėtinga, gyvenam gausoje, gyvenam tikrai ir kai ir pajudėt natūraliai galbūt sunkiau ir to maisto prieinamumas yra didžiulis ir gausus, na, bet mes turim tą savo vidinę navigaciją, kur mums eiti ir galbūt tikrai kvieščiau labiau pasitikėti savo kūnu. Labai įdomi tema, tik tai dėl laiko stokos mes tikrai nepaliesime visų tų 10 netaisyklių, rekomendacijų. Ar principų, ne? Gal, principais. Taip. Bet dar vieną labai noriu paliesti, būtent apie tą emocinį valgymą, iš kur jisai atsiranda ir ką su juo daryti mums. Emocijomis grįstas valgymas. Na. Pirmiausia, tai visada, kai mane kreipiasi su šituo klausimu, nes dažnai būna tiesiog, bet manam, pas mane yra emocinis valgymas. Patyrinėjom, ar iš tiesų tai yra emocinis valgymas. Nes dažnai atžymi, kad jis yra vakare, po darbo, kai grįžtam į namus ir panašiai. Labai svarbu patyrinėti, kas vyksta dienos metu. Ar mes gaunam pakankamai maisto, ar reguliariai valgom, ar valgom tai, kas skanu ir patinka. Nes jeigu mes valgom dienos eigoje per mažai, tai vakare ne emocinis valgymas. Vakare vyksta normalus valgymas. Tiek maisto, kiek kūnui reikia per dieną. Jis tiesiog pasiema į vakare. Bet kadangi mes negalime sustot, nes sotumas ir alkis yra išsibalansavę, tai gaunasi, kad valgymo periodas yra ilgas, ilga vakarienė, nuo tada, kai grįžti namo, iki pat kol eini miegoti. Tai čia vienas momentas. Kitas dalykas gali būti tas emocijomis grįstas valgymas, kai mes išmokstame emocijos slopinti maistu. Kartais mes tai darome, ir tai yra visiškai normalu. Jeigu maistas, na, yra, na, jeigu mes patekome labai sudėtingą situaciją ir mums reikia iš to išeiti, mums labai skauda ir sunku ir šiuo momentu yra vienintelis dalykas, kuris mums padės, tai maistas, tai gali atsitikti ir nieko baisaus nebus. Bet jeigu mes kitaip nemokame atliepti savo emocijų tik tai maistu, tuomet
atsitinka problema. Tada ir valgom ne taip, kaip reikia, tada ir kūno svoris didėja dėl perteklinio valgymo, ne pagal poreikį ir kitos sveikatos problemos. Tai va, tai čia yra kitas momentas, kuomet mes turime mokintis pirmiausia susipažinti su savo emocijom, nes dažnai mes net nežinom, ką mes užvalgome. Susipažinus, pajusti, kada jos užvaldo, išsiaiškinti, ar tai nėra maisto trūkumo poreikis, nes jeigu yra maisto trūkumo poreikis, jeigu tas valgymas vedamas maisto trūkumo, mes nesugebėsime emocinio valgymo atliepti, kol nebus patenkintas fiziologinis poreikis, tai tą irgi reikia įsidėmėti. Tai va. Ir tuomet, vat, jeigu jau fiziologinis poreikis patenkintas, tuomet galime pereiti dirbti prie emocijų, jas atpažinti, susipažinti ir mokintis, kaip jas atliepti kitais būdais. Kas yra sunkiausiai intuityvaus valymo kelionėje, jūsų nuomonė? Vat iš pacienčių, vat kokie vat būna ilgiausiai užtrunka? Įvairiai, žinokit, būna iš tikrųjų įvairiai, kaip ir minėjau, tas pirmas principas, jis labai platus ir gilus apie dietinį mąstymą, kartais labai sudėtinga žmogui suprasti, suvokti, kas tas dietinis mąstymas, kur jis yra ir kai pradeda suvokti, jie pradeda pastebėti, kad jis yra visur. Ir darbe, ir mokykloj, ir gydymo įstaigose, ir įvairiausiose srityse, ir kaip tas įtakoja žmogaus pasirinkimus maisto, kaip jis jaučiasi apie save, apie savo kūną. Šitas momentas, alkis sotumas irgi yra tikrai principai, kur sustoji, kur, nes kartais reikia dirbti, iš tiesų jas atrasti iš naujo. Emocinis valgymas svarbus, iš tiesų ir pagarba savo kūnui, ne, jie visi svarbus. Apsijungia. Jie apsijungia, vienas į kitą pereina, tai tikrai taip įvardinti kažkokio vieno išskirtinio būtų sudėtinga. Na ir pabaigai Linos top 3 mūsų klausytojom. Kaip pavasarį pasiruošti? Na, čia toks, paimprovizuokim, Lina. Ką galėtumėm padaryti dėl savęs? Tiesiog tokie jūsų įžvalgos baigiamosios. Jo, galvojau apie tai, kągi visgi palinkėti tą pavasarį pasitinkant. Taip. Žinot, man tai visgi du dalykai. Nežinau, ar top 3 gausis, bet du dalykai. Pirmas dalykas, man iš tiesų norisi palinkėti pastebėti pavasarį. Nes mes iš tikrųjų jo nepastebim. Taip. Mes pastebim, kaip praeina ir sakom, va, o praėjo ir dabar vėl kažko kitko laukiam. Tai tikrai staptelti, galbūt dažniau pabūti toje čia ir dabar akimirkoje, pastebėti, kaip pasikeičia gamta, kaip iš naujo viskas gimsta. Tai va, o kitas momentas, kad galbūt daugiau, galbūt šis pavasaris bus tas laikas, kai pakalbinsit save iš vidaus dažniau, ne, dažniau pasiklausti, ir kaip aš jaučiuosi, ir ko aš šiandien norėčiau, ir ką aš norėčiau valgyti, ir kaip aš norėčiau pajudėti, ir ką mes galim šiandien sveikatos padaryti. Ne, tai tokį vidinį dialogą, galbūt, ar monologą, nežinau. Ačiū Jums labai. Nuo mūsų klausytojom noriu priminti, kad mes šnekėjome su Lina apie intuityvų valgymą, apie mūsų mitybos įpročius ir tikrai labai gerai įvertinkime, ar dar viena dieta gali mums suveikti.